Nutrūktgalviškas Giedrės Mockeliūnaitės gyvenimas. Nuo aktorystės Niujorke iki vienišės lofto Vilniuje. Bet aš esu diletantė. Kiek grožis lemia sėkmę? Aišku, padėjo, atidaro duris. Pakia graži moteris. Ko jinai čia verkia? Susirastų turtingą vyrą. Bet tikrai. Ir seksualumo koučerė Aurika Valan. Išdirbat nuo 10 iki 20 ir daugiau tūkstančių stabiliai kiekvieną mėnesį. Lietuvoje aš jutau, kad aplink mane esančių žmonių svajonės buvo nedidelės. Sveiki, jeigu jums Giedrės Mockeliūnaitės pavardė nieko nesako, pamatę jos veidą greičiausiai pagalvosite, aš ją kažkur mačiau, kino ekrane, o gal teatro scenoje. Ir taip yra todėl, kad ši žavinga moteris daug metų praleido svetur. Taigi, šiandien bent mintimis nukeliausime į Holivudą, Los Andželą ir pasaulinio garso grupės sceną, kurioje Giedrė praleido ne vienerius metus. Giedrė Mockeliūnaitė pasikviečia mus į savo erdvę Vilniuje. Šiame per tris aukštus išsidėšiusiame lofte yra ir jos namai, ir kūrybinė studija. O šie milžiniški paveikslai – jos kūryba. 36 kaunietė sunkiai ilgai nusėdi tėvynėje. Ir taip buvo visada. Kai studijavo gimtajame Kaune psichologiją, keliavo po svečias šalis šokdama pasaulinio garso muzikos grupėje Scooter. O vėliau sekė aktorystės studijos Niujorke bei gyvenimas Los Andželė. Mes susitinkam tokiam labai gražiam vienišės, atrodo, ar ne? Lofte, namuose, studijoje. Čia antras žmogui, nebent ant aukšto užkelt. Ne, neturiu draugą. Bet kaip taip įmanoma, tokia gražiai moteriai? Vat aš nežinau, ne. Ar esi išrankiai? Ruta, ne grožė esmė, nu mesgi žinom. Iš tiesų, tas grožės šis, nei aš ten graži, nei ten čia vieną dieną graži, kitą negraži. Čia matote vaizdus iš fotosesijos mados žurnalo viršeliui. Nieko keisto, kad Giedrė taip puikiai jaučiasi priešais kamerą. Aš scenoje jaučiuosi geriau, nei šiaip gyvenime, sako moteris, kuri užsienyje kone geriau žinoma nei savo tėvynėje. Tačiau pradėkime Giedrės istoriją nuo pradžių. Būdama studentė, kartu su dar viena lietuve, Giedrė praėjo didžiulę šokėjų atranką ir tapo vienos garsiausių Vokietijos šokių muzikos grupės Scooter komandos dalimi. O tuomet prasidėjo jos ketverius metus trukusios kelionės aplink pasaulį. Giedrė kartu su skandalingaisiais vokiečiais kiekvieno koncerto metu pasirodydavo ant scenos. O vis tiek nujautė, tai yra judesys, grožis, kas buvo vertinama? Man tai atrodo, kad energija. Žinant HP ir visą jų hebrą ten, aš manau, kad jiems svarbiausia buvo energija ir kad būtų linksma kartu ne tik ant scenos, bet ir už scenos, kad būtų paprasta bendrauti, normalus paprasti dalykai. Tai žodžiu, pradėjai keliauti po pasaulį gana jauna, ar ne? Taip, taip. Intensyviai. Taip, taip. Pradėjau su skuteriais nemažai, mes išmaišėm praktiškai visą pasaulį. Aš vasaromis dar daug laiko praleisdavau į Ibizos saloje ir jau tada man buvo aišku, kad kažkaip norėčiau gyventi arba mokytis svetur. Ir vat pabaigus universitetą Vytauto didžiojo, aš iškart susikroviau lagaminus ir išvažiavau į Niujorką. Kaip tai atrodė, tos gastrolės? Daug nuovargio, kaip jūs ten gyvendavo? Kai tau 22 metai, to nuovargio ten iš vis jo nėra. Aha. O skraidyti dėktavo daug, aš kaip visi, ką sakau, bakalaurą pasibaigiau turbūt oro uostose berašydama. Bent du kartus per savaitę Giedrė iš Lietuvos skrisdavo į koncertus. O kai išvykdavo į koncertinius turus, tris savaitės su grupė gyvendavo specialiuose autobusuose. Kur miegodam, turėdavom savo lovą, atvažiuodavom į skirtingą miestą, skirtingą šalį kiekvieną rytą.
Ir ten būdavo... Ar nesusimaištot, kur aš čia randuosi? Oi. Koks čia miestas? Nu, čia tas visada būdavo, nes atsikelė, kur aš čia, kas čia, kokia čia lovo, ten atsitraukė, užvalaido kažkas prieš tave miegą. Bet labai linksma buvo. Ar tada, kaip jauna mergina, uždirbai daug? Uždirbdavau pakankamai. Aš prisimenu, mes su mamyte augom kukliai, paprastai, Kauno Dainavos rajone. Ir aš dar... Tiesą pasakius, jau 12 klasėje pradėjau dirbti kaip šokėjomis, daug dirbdavom televizijos projektuose, muzikluose. Ir aš jau tada pradėjau uždirbti pinigų ir save puikiai išlaikiau nuo kokių turbūt 16 metų. O jau su skuteriais turbūt taip, ir nusipirkau ir automobiliuką seną, ir kažkiek turėjau truputį santaupų, bet ten nieko labai įspūdingo iš tiesų. Nebuvo dideli pinigai, bet užteko. Po 4 metų gastrolių Giedrė nustebino kolegas, nutraukdama kontraktą, bet patikina labai norėjusi išvykti į Niujorką. O šiame mieste, prisimena Giedrė, pirmi 2 metai buvo puikus, tačiau vėliau buvo visko. Bet iš esmės, miestų miestas, kur... Taip, kur tiesiog viskas yra sukurta žmogui dirbti, Ir jeigu tu dirbi, tu gali tai padaryti, bet kokia to kaina, vėlgi neaišku. Kaip sakėjai, kad Niujorkas mėgsta darbščius žmonės. Taip, taip, taip. Labai darbščius ir tos, kurie nori paukoti galbūt net savo kažkokią tai vidinę ramybę. Ar pasverti prioritetus ir vertybės, aš manau. Nes išgyventi tame tokiam užsuktam rate žmogui, kuris... galbūt ieško viduje ramybės arba daugiau negu tik pinigai išlovė garbė ir kad aš tai padariau yra sunku ir man tas atsitiko po 2-3 metų man tas kalė į širdį ir aš pradėjau sunkiai jaustis Niujorke labai vienišai Giedrė jau yra Holivude vaidinusi su tokiomis įžymybėmis kaip Bradley Cooperis ar Rooney Mara Tai taip, aš dirbau, patekau į Amerikos aktorių gildiją, turėjau porą vaidmenų ir visada buvo apsupta labai įdomių įvairių meniškų asmenybių. Tai tas labai, labai, labai daug įkvėpė ir man atrodo, turbūt ir pati man pantrinsi, kad svarbiausia, besimokant bet ką, yra pažintys ir žmonės, kuriuos tu sutinki ir ta disciplina, kurią tu išmoksti. Kaip sakai, porą vaidmenų gautum? Teko. Teko, bet... Daug kartų neišgirdai? Ai, aš jau kažkaip tiek kartų neišgirdau, kad nebežinau, kad tiesiog jau nežinau, ką pasakyti. Labai, tas ne yra ištisai aktoriam, nes yra begalės atrankų ir tu niekada nežinai, ko jiem reikia. Kitaip sakoma, žinai, kad į Niujorką suvažiuoja iš viso pasaulio įvairūs talentai ir nori tapti to mega žvaigždėm. Tai. Bet aš taip įsivaizduoju vis tiek, tik vienetam pasiseko, o ką kiti daro, kaip kiti, ar nesusižlugdo likimai žmonių, kai jie, nu, kaip sakant, galbūt dėl tos svajonės labai daug paukoja, ten dirba, stengiasi, gal ten visa šeima išleido... Tai. Matai, Rūta, man atrodo, kad mums dažnai atrodo, kad mūsų svajonės yra, jeigu mes pasieksim tą, mūsų gyvenimas bus geresnis ir siekiam to, galiausiai pasiekę, suprantam, kad mes esam nelaimingi. Ir man tikrai nuoširdžiai atrodo, kad galbūt tas nepasiekimas, tos įsivaizduojamos svajonės yra... Kažkok, galbūt tave apsaugo nuo to tokios iliuzinės svajonės ir tu sako, gal žinai ką, grįžk ir atrask save, suprask vertybės. Pragyventi tokiose dideliuose miestuose užteko tik tai aktorinių tų užsakymų kažkokių? Ne, tai aš dirbdavau visada. Aš dirbdavau ten ir baruose, dirbdavau kokteilių padavėją, tą vadinamą, dirbdavau šunis vedžiojau, skrajutės dalinau, ką aš ten dar dariau. Auklio šunų, vat irgi būdavau kaimynam, įvairiausių, būdavo ten kažkokiose reklamose filmuojasi, draugam kažkokiose projektuose padėdavau. Ir vis dėlto, ar daili išvaizda padėjo lietuviai siekti karjeros scenoje ir ekrane? Kai išvažiuoja 23 metų ten į Niujorką, aišku, žmonės nori tos jaunystės, bet čia net ne grožė, o Tas jaunystės energija ir veržlumo, jo visada visi nori būti apsupti jaunų žmonių, kurie varom ten, turi to veržlumo ir viso kito, tai natūraliai, aišku, padėjo, atidaro duris. O jau kada, kaip tu ten išbūsi, jau nuo tavęs priklauso.
kaip sekėsi, nežinau, asmeniniai santykiai? Ar ten, kaip sako, New Yorkas vienišių miestas ir ne to ten žmonės važiuoja? Vienišių miestas. Man atrodo, kad New York'e dar tas tempas toks didelis ir visai atrodo, kad kažką gausi geriau. Tai visi tokie, kaip ir į barą nueina, jau žiūri, kur čia eit sekanti. Ir visai atrodo, kad galbūt trūksta kažko, gal galiu gauti geriau. Tai... Ir su santykiais taip pat, ar ne? Aš galvoju, kas ten tų santykių... Aš tokia, žinok, vienišė. Tai aš manau, kad tiesiog reikia melstis ir stengtis ir prašyti, kad atsiųstų tą žmogų ir kad nedarytum klaidų. Tuomet Giedrė sako pajutusi, kad daryti tai, ką myli, galima bet kur. Todėl po 6 metų Amerikoje ji grįžo į Lietuvą. Tai po 6 metų nusprendė vis dėlto grįžti į tėvynę? Ne tai, kad nusprendžiau. Aš tuo metu gyvenau Los Andželė. Ir man tiesiog baigėsi darbo viza ir aš neturėjau tiek pinigų tuo momentu prasitęsti jos, gal 8-10 tūkstančių dolerių. Ir neturėjau agentūros, kuri mane finansuotų, nes kartais būna, žinot, jeigu turi agentūrą, tau agentūra gali padengti, bet aš tuo metu to neturėjau. Man būtų tekę tai daryti asmeniškai ir aš negalėjau savo to leisti, grįžau į Lietuvą. Galvoju, pabūsiu čia biškiuką, gal kažkaip kažkas susidėlios ir grįšiu atgal. Ir taip gavosi, kad Raimundas Banionis kaip tik darė Purpurinio rūko filmo atranką ir mane pakvietė į atranką. Ir kažkaip užsitėsi atrankų tas procesas ir vaidmenį gavau. Tai kol pradėjome filmuoti, Rumšiškėse, pamenu, buvo taip gražu tas visas filmavimas mūsų muziejui nacionaliniam. Ir taip užsibuvau Lietuvoje. Grįžusi aktorė ir čia taip pat gavo kelis įsimintinus vaidmenis kine ir teatre. Nors neslepia, meno bendruomenė ją ne itin šiltai pasitiko. Bet ar nebūdavo tokios nevilties, kai tu gyveni labai brangiamis, žinai, kad negali sau leisti nieko neveikti. Tai. Ir tau sako vieną, antrą, dešimtą, dvidešimtą kartą ne. Tiesą pasakius, man gal Lietuvoj sunkiau. Nes man čia sako, ne turbūt dar daugiau. Ir net ne tai, kad dar daugiau, tiesiog... Gal lūkesčiai didesni čia? Kad, na. Net nežinau, man tiesiog, man patinka būti, man patinka daug erdvės. Man patinka daug įvairių žmonių. Lietuvoje galbūt yra ta mažesnė šalis ir žmonės turi savo ratus, į kuriuos galbūt sunkiai priima. Ar ne? Ir aš, kadangi nesimokiau akademijoje, man buvo sunkiau įeiti į tą visą, žinot... Pažįstamų ratą, kuris po truputį atsirado. Ir aš turiu nuostabių draugų, aktorių, režisierių ir kitų menininkų, dailininkų. Bet, o New York'e tu gal to nesureikšmini, bet visur yra sunku vienodai. Ir vis dėlto... Gautų vaidmenų nepakanka, kad Giedrė save galėtų pavadinti sėkmingą aktorę. Itin tai pajuto per pandemiją, o vėliau prasidėjus karui Ukrainoje, kai ir esami spektakliai buvo atšaukti. Bet ar baigusi New York'e mokslus šiek tiek nenusivylė aktorystę, kai nėra taip, kad kasdien tų pasiūlymų vaidinti įdomius vaidmenis atsirastų? Liūdna, aišku, liūdna. Gal esi, kai stoji, galvoji, kad vat, man pasiseks, nes kitiem iškart pasiseka, bet kitiem pasiseka labai vėlai. Taip, aišku, sunku, labai sunkus kelias. Man sunku, visiems sunku, nes tu visai ką kvestionuoji, ar čia aš, kad netinku, ar tiesiog ne tam skirtas laikas, ar čia mano kelias, gal to talento nėra, ką aš čia iš vis darau. Galėjau geriau kažką daryti. Dabar pilni pragyveni tik iš kūrybos savo. Taip. Taip, pragyvenu. Nelengva, aišku, tikrai nelengva. Ar New York'e turėjai, kadangi jau ten mokysi ar ne, aktorinę kažkokį tikslą ir ar jo pasiekiai? Tikslą turėjau tai dirbti aktorę. Tai aš jį pasiekiau, žinoma. Aš sukūriau savo pjesę, suprodusavau kurią režisavo režisierius Oskaras Koršunovas, žmogus iš Podolsko.
Tai vadėja prieš 3 metus, kai pandemija prasidėjo, mes tikrai labai stipriai nukentėjo mano visas tas produsavimo kompanija. Tada truputį atsigavom, bet prasidėjo karas su Ukraina ir teko nutraukti nes, mūsų pjesę, nes jį buvo parašyta rusų dramaturgo ir aktoriai tiesiog iš solidarumo Ukrainai nusprendė nebetęsti šio projekto. Tai va nuo to laiko man tikrai buvo toksai gan... Keistas sudėtingas laikas, kuomet ir finansinės skolos atsiranda ir daug tokių keistų aplinkybių. O kas su manim yra negerai, ką? Giedrė neslėpė atsisakusi kelių pasiūlymų vaidinti televizijos serialuose, nors jie išties būtų padėję užsidirbti. Niekam nepaslaptis, kad teatro aktoriai labai mažai uždirba ir taip yra visame pasaulyje, sako pašnekovė. Nežinau, nemačiau savęs tiesiog galbūt tame amplua, kita vertus, kai Lietuvoje įeini į tokį kažkokį serialo, kaip pasakyti, tipažą kažkokį? Į tipažą, ne tai, kad tipažą, tu tiesiog įsipareigoji būti vietoje daug metų ir tu negali tiesiog numesti to personažą, gal aš to išsigandau. Sunkiu periodu Giedrę nuo nepritekliaus išgelbėjo naujai atrasta meno rūšis. Pastaruosius kelerius metus Giedrė daugiausiai laiko skyrė tapybai. Gal dėl to vat, ir tą tapybą aš daugiau susikoncentravau. Vėlgi, kažkoks netidaro duris kažkam kitam. Nenoriu pasirodyti, kad aš čia kažkokia tapytoja ar tiesiog darau... Kukliai save vertini kažkas. Man, aš labai nuoširdžiai, nes man atrodo, kad aš tai darau, nes man darosi kaip ir viską gyvenime. Kaip aš kažkada pradėjau šokti, nes man šokosi, kaip aš pradėjau vaidinti, nes man... Labai patinka, aš tai pradėjau tapyti, nes man taposi. Aš nežinau, ar aš gerai tapau, aš nežinau, ar aš blogai tapau. Giedrės darbai nepigus, nuo 1,5 iki 5 000 eurų. Aišku, ir perka mano darbus ir man tai tapo tokiu vienu pagrindiniu mano pragyvenimo šaltiniu šiuo metu, kas man labai faina. Nesvarbu, tai pjesė, filmas ar tapyba, priimu tai kaip tuo metu patys svarbiausia dalyka pasaulyje, ir nerūsta čia galva, sako Giedrė, kurios darbais vilniečiai gali pasigrožėti ir viename prabangiame restorane. O netrukus pirmąją autorinę parodą surengsianti menininkė sako, kad perlipti per nepasitikėjimą savimi ir pateikti savo darbus visuomeniai tikrai nelengva. Kūryba dalintis gera, bet ir baisu. Ar nebijai, kad jeigu aktorių bendruomenė Lietuvoje sunkiai įsileidžia, atvykelius, kitur mokslus baigusius. Tai tapytojai, menininkai apskritai, manau, kad taip labai... Gali būt. Gali būt, bet... Nebaigus mokslų. Diletantė. Taip, nu, bet aš esu diletantė. Nu, tai taip ir yra. Ir aš suprantu juos, jeigu jie kreivai žiūri. Žmonės mokėsi 4 metus, arė, kvepavo dažais, aliejum, terpentinu ir dabar ateina kažkokia čia ir vaidina dailininkė. Tai aš tikrai, va, galiu pasakyti, aš nevaidinu, man tiesiog patinka, aš tai darau, nes man darosi ir šiuo metu man atrodo, kad yra mano toks etapas. Ir nemanau, aš iš tiesų mažai dailininkų Lietuvoje, kelis pažįstu. Labai faini žmonės. Bet intravertiški, kitokie negu aktoriai. Tiesiog iš savęs, nu, vat, pats asmenybė, man atrodo, diktuoja tam tikrą matyt pasirinkimą. Kaip ir žurnalistai turbūt, teisininkai yra tipažai, kur gali, tai gydytojai yra tipažas, manau, aktoriai skiriasi nuo dailininkų. Giedrė sako įkvėpimo kūriniams besisemianti iš vaikystės fantazijų. Užaugau paprastai, kartu su mama dalinomės vienu kukliu kambariu, tačiau tai mane trukdė turėti lakios vaizduotės, kurioje gimtasis Kauno Dainavos rajonas virsdavo po vandeniniu pasauliu ir tikra karalystė, sako pašnekovė. Turbūt ne vienas žmogus žiūrėdamas sakys, Jėzau, kokia graži moteris, ko jinai čia verkia, susirastų turtingą vyrą ir gyventų savo laimingą. Bet tikrai. Nu, bet tikrai galėtų. Ar čia ne tavo scenarijus, ar mano, kodėl taip neįvyko? Kaip mano mama sako, nu tikrai porą balkių trūksta. Tikrai, nežinau, nu, nežinau, jeigu įsimylėčiau turtingą, tai ir apsiženčiau, kaip čia sako.
Bet esi gavus dėmesio, pasiūlymų, kažkokių... Tuoktis? Ne. Nu, gal ne tuoktis, bet puoselėti santykius. Ar... Na, kad rimtai, jeigu būtų jie rimti, tai matyt, būtų išsivystę. Bet nežinau. Man atrodo, kad pinigai dar nei vieno nepadarė laimingu. Tikrai, tikrai taip. Tuo momentu gali atrodyti, kad tai yra siekiamybė. Bet iš tiesų pinigai žmonės pakeičia ir labai retas, kuris išsilaiko nepakeitę savo vertybių arba puikybė neatsiranda, godumas. Žmonės tam pačiam Holivude dėl tos šlovės atrodo, jie ten gatavi, kaip sako, velnių sielą parduoti. Tai ar tame laimė, nežinau. Aurika Valan jau daug metų gyvena toli nuo tėvynės, o jos profesija skamba labai egzotiškai – moteriškumo ir seksualumo mokytoja. Atrodytų, Aurika eina į visai kitą pusę nuo šiuolaikinių tendencijų, kur moteris lygi vyrui visomis prasmėmis. Skrenda į kosmosą, užima lyderiaujančias pozicijas versle ir politikoje. Kamgi mums viso to mokytis? Tačiau lietuvė sako, kad jos pačios gyvenimo pokyčiai yra geriausias pavyzdys, ką žmogui gali duoti sąmoningumas, kad ir kas tai bebūtų. Aurika Valan, ukanota žiemos diena Lietuvoje, iš tiesų atrodo itin dailiai. Ryškiai raudonos lūpos, juoda prigludusi suknelė, lengvos garbanos. Sutikite, kitaip moterų seksualumo koučeris ir neįsivaizduotume. Juk mokytojas turi ir pats įkūnyti tai, kuo bando užkrėsti kitus. Tačiau tokia specialybė skamba išties neįprastai. Patikrinus Aurikos asmeninį internetinį puslapį, ten randame informaciją, kad ji padeda moterims, kurios skundžiasi seksualinio geismo nebuvimu, yra praradusios vidinį spindėjimą ir ryšį su savo moteriškumu. Jūs uždirbat nuo 10 iki 20 ir daugiau tūkstančių stabiliai kiekvieną mėnesį. Ja. Tai yra labai dideli pinigai. Mhm. Ta prasme, dirbdamas net ir, nežinau, dideliai, sėkmingai korporacijai, nu labai retai gali uždirbti tokius pinigus. Kiek metų jums reikėjo, vat, kad tas stabilumas atsirastų? Iš tikrųjų, man nuo pat pirmų metų viskas nu, tikrai labai gerai sekėsi. 33 Aurika reta viešnė Lietuvoje. Ji 5 metus gyveno Balyje, o dabar jau 3 metus gyveno Jungtinėse Amerikos valstijose, Teksaso valstijoje. Tačiau tikina turinti klienčių iš viso pasaulio. Pasakysiu tiesiog šviesą, kai gyvenau Lietuvoje, aš jutau, kad aplink mane esančių žmonių svajonės buvo nedidelės. Pavyzdžiui, nusipirkti būtą ir galvoti, nu, kokios spalvos plytelės rinksim, taip? Ir aš visą laiką norėjau, nu, noriu daugiau, noriu galingiau, noriu plačiau ir spalvingiau. Ir bet ar dabar jūs turit būtą? Mes dabar nuomojais namą. Mhm. Bet savo neturit? Dabar ne. Bet gal, kai įsigytumėt, pajaustumėt, kad tas plytelės rinktis tikrai visai taip, smagu. Tikrai taip. Ir dabar aš esu tokia fazė, kur iš tikrųjų aš labai noriu būti namų šeimininkė, bet prieš 10 metų aš to nenorėjau. Ir man tada įdomu buvo, kiek aš save galiu skirtingais kampais atrasti, išmėginti, protestuoti. Tai man tuo metu nebuvo įdomu, bet gal iš keletas metų bus labai įdomu. Mhm. Bet ar nebūsit tada prašvaišiusi labai daug gyvenimo nu, ir bus labai sunku kažką tai, nežinau, įsigyti? Ne, priešingai. Visų pirma, manau, kas plytelių nuo spalvos yra dar daugiau. O savo pinigų gyvenimo komfortui Aurika negaili. Kai keliauja su mylimoju Kevinu, visada renkasi didelius apartamentus, kad turėtų atskirus darbo kambarius. Taip pat ji teigia nuolatos pati dirbanti su savo mentoriais, konsultantais, nebijo kreiptis pagalbos į kitus specialistus. Ir čia ne dėl to, kad mes nenorim būti vienam kambarį ar kažkas tokio, bet mes labai sąmoningai nuolatos puostelėjom mūsų tą magnetizmą, mūsų tą chemiją. Ir kai mes nuolatos daug laiko kartu praleidžiam, reikia sukurti erdvės. Tam, kad išlaikytume tą, vadinamį, tokį poliariškumą, tą seksualinį geismą. Jums dabar 33, ar ne? Ir šiaip labai žavu klausytis, kaip jūs vat, su mylimuoju tą vat, palaikot tą chemiją, kaip sakot, ar ne? Bet turbūt daug moterų, kurios jūsų amžiaus jau, nežinau, yra ištekėjusios, turi vaikų, keletą, ar ne, namus.
klausia ir galvoja, nu jo, atsidurtumėt jūs mano vietoj, kad prioritetai gyvenime, nu truputėlį taip ta ašis pasislenka. Taip, jo, visiškai taip, aš to neneigiu ir nesakau, kad turint vaikų, kad gyvenimas tvaras taip pat, visiškai ne. Tikrai viskas atrodys kitaip ir prioritetai ir pasikeičia ir jūs yra daugiau. Tai tikrai aš dėl to ir būtent mėgstu dirbti su moterim, kurios turi dilių svajonių, nori pasiekti daug, bet kurioms yra svarbu namai ir šeima. Nes kuo aš pati, eina net pagaugimą per rodą, kuo aš pati toliau tarsi grįžtų į save tokią, kokią viduje jaučiu, tuo man yra svarbiau būti moteriško energijai. Švelnėti, būti atsipalaidavusi, rūpintis namais, daryti valgyti, gražinti namus. Ir mano ir pačios prioritetai keičiasi. Tai aš suvokiu, kad moterim dažnai, pavyzdžiui, kai atsiranda, kai keičiasi prioritetai, kai namai tampa, sakykime, pagrindinis prioritetas, tada atsiranda tokia įtampa. O ką daryti? Nes yra norisi galbūt ir karjerą siekti, norisi ir rūpintis bendruomenę, ir sportuoti, ir maitintis, ir būti gera draugė, gera dukra ir dar vaikai. Be abejo, paauglystėje Aurika nė nesapnavo, kad vieną dieną taps seksualumo mokytoja. Pasirinko politikos mokslų studijas ir ruošėsi dirbti nevyriausybinėse organizacijose. Tiksliau, planavo keliauti į Pietų Ameriką ginti indėnų teisių. Penkiomis kalbomis kalbančiai Aurikai niekada nebuvo sunku gauti darbą. Tačiau dirbti didelėse korporacijose ir, pavyzdžiui, pardavinėti sunkvežimių navigacinės sistemas, jai nepatiko. Pirmi 3 mėnesiai, kol viskas nauja, dar įdomu. O vėliau ateina monotonija ir beprasmybės jausmas, prisimena pašnekovė. Tai pabėgot į Balį ne ieškot naujos profesijos, bet tiesiog, ar ne? Pabėgau Balį, nes aš nebežinojau, ką daryti. Nesuvokiau, kad aš galiu keisti tiek darbų, kiek tik noriu, bet klausimas nėra darbuose. Klausimas turėjo būti kažkur viduje, nes suvokiau, kad kiek aš išorę bekeiščiau, tai atsakymai vis tiek neteina. Aurika pamena, ją 2 metus kankino nuolatinė nemiga ir šiaip prasta būsena. Todėl ji paliko darbą ir 5 metams išvyko į Balį. Visi dažniausiai taip įsivaizduoja kaip atostogas gyvenimą ten. Jo, kaip ir kiekvienoje vietoj, vienas yra dalykas atostogaus, kitas dalykas ten gyventi. Mhm. Iš tikrųjų, pirmą keletą mėnesių aš ten gyvenau Denpasare, kur yra tas pagrindinis miestas, kur gyvena ten daugiausiai vien tik indoneziečiai, neturistai. Ir ten toks didelis Azijos miestas. Ten tikrai nėra labai gražu, ten daug eismo, daug kamščių. Ir aš ten mokiausi indoneziečiškus menus. Tai buvau vietinė universitete, buvau su vietiniai žmonė, mokiausi kalbą, tai mano Balio tokia pradžia buvo visai kitokia. Nes aš buvau labiau integruota į vietinę kultūrą, kas buvo labai įdomu. Ir galų gale vis tiek atradau kitus miestus, Čangu, Ubudą, kur gyvena daugiau užsieniečiai, ir ten jūra. Aurika sako moteriškumo ir seksualumo temą atradusi visiškai atsitiktinai. Ji įsidarbino projektų vadovę pas vienus koučerius iš Maltos, kurie organizavo renginius ir stovyklas, norintiems kurti darnius santykius. Ir pirmą kartą, kai pradėjau daryti emocinio paleidimo praktikas, kai pradėjau iš tikrųjų daryti kvepamo pratimus, dirbti su savo kūnu, pirmą kartą pajutau, kad gyvenimas nevyksta netyčia ir kad aš iš tikrųjų turiu galios kurti savo pačios gyvenimą. Nes aš pradėjau paleisti tokias senas traumas, kurių net nežinojau, kad aš jas nešioju kūne. Pradėjau tokia laisvesnė jaustis ir tas švietėjimo sugrįžo akis. Aurika sako, kad gautos žinios jai pačiai labai padėjo. 4 metus buvusi vieniša, ji dabar puoselėja meilę amerikiečiui Kevinui, dėl kurio netgi persikraustė gyventi į JAV. Aš tam nepasitikėjau ir ieškojau, kad tas galimas partneris mane kažkaip išgelbėtų mane nuo pačio savęs, nuo mano vienatvės ir visa kita. Tai dabar, kai pažiūriu atgal, aš tikrai nebuvau pasiruošęs santykiams. Nes buvo toks labiau bėgimas nuo savęs, o ne jausmas, kad aš esu visiškai laiminga šią akimirką ir aš tos laimės pritrauksiu kitą žmogų, kuris irgi yra ir taip pat laimingas. Prasidėjo mūsų meilės istorija ir jis po to sako, atvažiuok į Teksasą. Sakau, gerai. Ir mes buvom buvę kartu gal tik tai porą savaičių, tai buvo viskas labai nauja.
Ir pasitikėjau, kad tai yra kažkas unikalaus, ypatingo ir išvykau Ameriką. Ar jis irgi yra koks nors koučeris, mokytojas? Jo, ir jis daro iš tikrųjų daug skirtingų dalykų. Tai jis dirba ir su koučingu, ir su santykiais, ir su verslu, panašiai kaip aš. Ir dar be to užsiminėja kripto dalykais. Tai gyvenu Austino mieste. Ir Austine ten yra labai daug kūrybingų, sėkmingų žmonių. Yra labai daug visokių tokių sąmoningų verslininkų, yra daug, kas turi, sakykime, coachingo verslus, podcastus ir visa kita. Ir ten, nu, labai labai įdomu gyventi. Pora jau 3 metus yra kartu, o artimiausi jų planai – nuosavas būstas Amerikoje ir vaikai. Mes su partneriu šiuo metu neskubam, nes taip norėsim kurti šeimą, bet šiuo metu mes Austin'e, Teksase, labai sąmoningai kuriam bendruomenę. Kaip yra pasakymas, kad tam, kad užaugintum vaiką, tam reikia kaimo, taip, pagalbos bendruomenės. Ir mes sakom, visų pirma, sąmoningiam santykiam, kurie yra stabilus, sveiki, magnetiški, tam irgi yra kaimo. Reikia tokio kaimo, kad mus paremtų kitos poras, kad mus paremtų mūsų bendruomenė. Tu šiuo metu mes tai statom ir kai turėsim tokią bendruomenę, kur jaučiamas, kad mes galim visiškai pasikliauti jais, tada bus ir vaikai, manau. Tai mes dėl to viską labai lietai darom. Stebint Auriką su mylimuoju, nuolat nerūpestingai keliaujančius po pasaulį, daug kas pasakytų, jokių įsipareigojimų, vaikų, bepigų mėgautis tą meilę. Bet kodėl šiais laikais reikia visokių mokymų žmonėm, dalykams, kurie, nu, atrodo, tūkstantmečius yra žmonės gimsta, gimdo vaikus, tai miršta, ar ne, ar tai nėra, ar neužtenka tam, nežinau, turėti mylimą darbą, kažkokią aistrą, hobį, palaikančią bendruomenę, artimuosius, kad tu tą energiją gyvybinę tiesiog jaustum. Kodėl būtinai dabar visiems reikia medituoti? Jeigu nepamedituoji, tai tada jau... Ir iš tikrųjų, aš... Galima skirsti tas praktikas labiau tokia į vyrišką energiją puoselinčias praktikas ir labiau moterišką energiją puoselinčias praktikas, taip? Ir, pavyzdžiui, meditacija, joga, galbūt netgi fiziniai pratimai, tai yra labiau vyrišką energiją skatinančios praktikos ir tai nėra nieko blogo, nes mes turim tam tikrą seką judesių, pavyzdžiui, sakykime, jogos asanos, kurią mes sekam. Bet ta seka ateina iš išorės, ne iš vidaus. O moteriška yra energija ta, kur yra judanti, laisva, spontaniška, taip? Ir dėl to, kai mes, pavyzdžiui, darom intuityvų šokį. Viskas, tas impulsas eina iš vidaus ir jisai veda mus per judesi, taip? Ir man tam, kad aš jaučiuosi pilnai išpildytą gyvenime, man reikia be jų. Ir tai prisitaiko ir prie mano santykių, ir prie mano darbo. Ir nesakau, kad kiekvienam žmogui to reikia, bet man asmeniškai ir moterims, kurios pas mane ateina, joms dažniausiai reikia abiejų polių tam, kad jaustusi pilnai, kad gyventų visumoje. Bet ar nėra taip, kad moteris ateina patikėjusios tą kažkokią kelrodę žvaigždę, kad vat, jos, nu, kaip joms yra pažadama, kad jos bus laimingos, spindinčios, laisvos. Ir pažadas labai stiprus, toksai, nu, sutikit, kad tai yra didelė atsakomybė dirbti su žmogum, ar ne? Visiškai taip. Ir aš iš tikrųjų, kuo toliau, tuo konservatyviau darau pažadus. Mhm. Ir mano dabar tokia metodika versle, kad aš geriau darysiu mažesnius pažadus ir didesnės transformacijas. Mhm. Tai aš labai atsargiai sakau, kad iš tikrųjų netgi nesakau, kad tu pritrauksi santykius, tu patirsi orgazmą ir dabar visą laiką savo mylėsi. Aš tokio dalyko nesakau. Ir sakau, kad jeigu, sakykime, pilnai dalyvausi mano programuose ir toliau visą tai įkūnėsi pasibaigus programai, tikėtina, kad tu jausias laisvesnė, labiau galinta, labiau pasitikinti savimi. Bet aš tikrai neparduodu tokių magiškų tablečių, kur sakysim, va, padarysi vieną praktiką ir viskas išspręs. Tai nėra tiesa. Tapsi fatališka moteris, į kurią gatvėje atsisuka. Ne, ir man pačiai, tarsi, mano latos reikia palaikyti tą gyvybingumą, tą laisvumą, nes aš, pavyzdžiui, sėdu lėktuvą, skrendu, darau reikalus, moku mokesčius, einu gatve ir, pavyzdžiui, Lietuvoje dabar žema ir tas paltas, ir tas šalikas, aš tokia, oh. Sunku save jausti tuo metu. Aurika šiandien sako, būtent seksualumo mokymas tapo jos verslu ir puikiu pragyvenimo šaltiniu.
Tačiau Aurika pastebi, kad gan didelis tokios veiklos minusas – itin nestabilios pajamos. Vieną mėnesį gali uždirbti daug, o paskui keletą – nieko. Pirmi 2 metai buvo tokie, pavyzdžiui, 6 metais aš turiu pajamų, kur ateina, galbūt ateis iki gal rūpyčio mėnesį. Taip? Tai 6 metais jaučiuosi labai stabili, nes aš taip esu verslą susitvarkiusi. O pirmais 2 metais aš tiesiog paleidžiu programą. Einu visiškai pilnu pajėgumu ir viską darau, ir kol prasideda programa, aš jau būnu pavarkus, nes aš nemokėjau tų savo vidinių resursų valdyti. Dabar pasaulyje kaip tik galbūt yra tendencija, kad tas lyčių ir lygybės tema, ir stereotipus mažinti, šalinti, kad mažiau tą lytį akcentuoti ir tai, kas yra moteriška ir kas yra vyriška, ar ne? Ar nesulaukėt tokių pat pastabų, kad tas moteriškumas apskritai čia jau nebemadingas? Šiaip labai geras klausimas, dažniausiai galvoju, kad va, moteriška energija reiškia, kad aš turiu būti moteris ir kažkas stereotipinė. Fėja. Jo, ir aš labai mėgstu sulaužyti tuos stereotipus, nes... Bet jūs, Aurika, tokia ir esat. Tikrai fėja, kuri įplaukia ir visi atsisuka turbūt. Galbūt taip, bet pavyzdžiui, aš turiu labai stiprią vyrišką energiją. Kai aš dirbu, kai statau savo verslą, aš esu daugiausiai vyriška energija. Žmonės dažnai galvoja, kad va, jeigu sakau moteriška energija, tai moteris turi būti moteriška palei mūsų tokius stereotipinius dalykus. Namų šeimininkė, galbūt raudonas lūpdažis, sijonas. Viskas tvarkyta, taip. Ir kad vyras turi būti būtinai vyriškas. Mačio toks. Gali būti. Ir kartais žmonės galvoja, kad čia tai primena tokias 60-ųjų metų tokias lyties tokias dogmatinės rolės. Ir tai nėra tiesa, nes moteriška energija gali būti ir kūrybinė, ir destruktyvi, kur mes sugriaunam ne tik tai nebūtinai gerus dalykus, bet sugriaunam tai, kas nėra tiesa. O už atrastą gyvenimo kelią Aurika dėkoja Balio salai. Lietuvė patikina, kad neveltui daugybė žmonių pagyvenę Balyje tampa įvairiais dvasiniais mokytojais. Ši sala labai atpalaiduoja, žmonės ten gerai jaučiasi. Kas važiuosit Balį, pamatysit, ten ant kiekvieno kampo yra pilno stovyklų, renginių, dirbtuvių, kur tiesiog gali mokytis pažadinti savo seksualinę energiją, kur gali mokytis visokių praktikų, kur tiesiog tave grįžina tokia malonumo būsena kūne. Ir kai sakau seksualumas, aš beje, aš dažniausiai netgi neturiu omenyje sekso. Kai sakau seksualumas, aš tą žodį naudoju labai plačiai. Nors daug kam atrodo turbūt priešingai, ar ne, kad čia bus kokios nors technikos. Kai pas mus yra viskas labai užspausta, mes tada galvojame, o seksas, o gerai, nes nu, seksas parduoda, taip. Ir kodėl mums visiems yra labai paprasta turėti visokių seksualinių juokelių, taip, čia, nu čia pakasome apie seksą, aš dirbdavau ofise, tai visi, kaip sakant, mėto tos bairius nuolatos. Bet kiek žmonių galės iš tikrųjų nuoširdžiai, atvirai su savo partneriu pakalbėti, ko jie trokšta, ko jums reikia, kad jaustusi seksualiai saugus ir galinti. Seksualumas yra gyvybinė varomoji energija. Aš mokau žmonės būti gyvybingais ir kūrybingais. Tai nėra mokymai apie seksą, paaiškina Aurika. Galbūt tas pasitikėjimas savim, kai aš esu galbūt kaviniai, taip? Ir groja mano mėgstama daina, aš tas galiu sustoti ir šokti, taip? Tai yra tokia ta vidinė laisvė. Ir mes visi galbūt, žinau, kaip atrodo moteris, kur yra seksualiai įkūnita. Nes mes tai jaučiam, jinai švytė, laisva, ji nepriklausoma nuo tų visuomenės normų. Tai į tai gali įti seksas, bet nebūtinai. Savivertė – tai yra pagrindinė savybė, su kuria turi dirbti, jei nori, kad pasikeistų tavo gyvenimas, sako pašnekovė. Ir mes tada tampam tokios super moteris, taip, bet ne dėl to, kad norim iš tikrųjų. Tarsime, galbūt visuomenė primeta, kad mes turim būti tobulos keitamai srity. Bet kas liečia mūsų emocinis pajėgumus, tai daugelis moterų yra perdegusios. Tai tas yra labai sudėtinga. Tai aš neturiu čia tokio vienareikšmiško atsakymą ir tiesiog noriu patvirtinti, kad tai yra be proto sunku, nes mes dirbam dažnai, ypač mamos moteris dirba ne 2 gubus, bet ir 3 gubus dažnai darbus. Taip. Taip sakant, jūs nežadat moterims su 3 vaikais, kad jos gali gyventi taip pat kaip jūs, nes tai yra neįmanoma. Aš nesakau, kad tai yra neįmanoma, bet tam reikia, nuolatinio darbo ir tam reikia laiko. Ir priklausomai nuo
nuo to, kiek ta moteris turi paramos, pavyzdžiui, iš aplinkos, ir galbūt netgi finansinės paramos, tai labai vis kitokos. Taip, aš turiu pažįstamų, pavyzdžiui, kurios yra už mane vyresnės, turi daug sėkmingesnę karjerą, turi vaikų, ir jos yra netgi gyvybingesnės kūne nei aš. Aurika įsitikinusi, daugybė problemų kyla iš užspaustų mūsų emocijų. Jas išlaisvinti daugybės mokytojų ir koučerių tikslas. Tačiau tą daryti reikia ne ant kito žmogaus, tai darbas su pačiu savimi. Visas kūnas toks susitraukęs ir tiesiog viskas, tu tarsi matosi, kad yra tiek daug tų emocijų neišleistų. Ir visas kūnas yra toks sustabarėjęs pas daugelį. Ir mes galim netgi ir sportuoti, ir lankyti jogas. Bet vėlgi, jeigu viduje ta gyvybinė energija neteka, tai netgi ir fiziniai pratimai treniruoja raumenis, bet neišlaisvina mūsų iš vidaus. Geriems santykiams, pasak Aurikos, labai trukdo stereotipai ir socialinių vaidmenų šablonai. Kaip mes turime jaustis, atrodyti, pagaliau kas yra darni pora. Žinot, mes lietuviai, praktiški žmonės, norim apčiapiamų rezultatų. Kaip tą sėkmę galima pamatuoti, ar ne, gyvenimo? Yra tas vidinis darbas, bet po to jis išsitransliuoja į tokius labiau praktinius dalykus. Ir kiekvienai moteriai bus skirtingi dalykai. Galbūt noriu pritraukti partnerį ir noriu pradėti eiti pasimatymus ir noriu galbūt pakelti standartus, su kokiais vyrus susitikinėja. Galbūt yra moteris santykiuose, kurie jau nebeveikia ilgą laiką ir nori nuspręsti, ką toliau daryti. Taip, ir tada eina tokie praktiniai sprendimai. Bet sutikit, kad kalbant apie tą vat, laimę ar ne, ir tos visus mokymus, kad tie pažadai, kad tu labiau pasitikėk savim, labiau save vertink ir tau geriau seksis ir darbe, ir santykiuose, na, nėra visai teisingi dėl to, kad darbe neužtenka pasitikėti savim, darbe reikia turėti realių profesinių įgūdžių ir santykiuose lygiai taip pat reikia kažką duoti tai ten šeimai, santykiam vyrui ar ne, kad tu, nu, iš tikrųjų kažkaip tai, kad tie mainai kažkokie vyktų. Tai žinoma. Ir dėl to aš mokau skirtingų dalykų. Pavyzdžiui, kas liečia verslą ir verslo coachingą, ten yra, atrasime, visiškai kitokie įgūdžiai. Bet mes tos įgūdžius parimam vėlgi darbo su kūnu, su nervų sistema, tam, kad mes neperdiktume, taip? Ir kas liečia santykius, aš turiu ir daug skirtingų programų ir klienčių, kur mes dirbame vien tik su santykiais. Taip, ir mes tam mokamės, kaip, pavyzdžiui, žinoti, ko mes norim. Kaip apie tai kalbėti, kaip mokytis pasitikėti vyrais, kaip mokytis sakyti ne, taip, ir tai yra tokie labiau praktiniai įgūdžiai. Ir kiekvienos moteris rezultatas bus visiškai kitoks, visiškai kitoks. Šiandien tiek. Ačiū už jūsų brangų laiką. Susitiksime po savaitės. Iki.